Na, na, na. Šokis turi A ir B dalis. Šokio dalis išsidėšiusio sekančią. A, A, B, A, A, B, A, B. A dalis. Viens ir du, ir trys, ir keturi. Penki, ir šeši, ir septyni, ir aštuoni. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, ir aštuoni, ir vienas, du, trys, ir keturi, ir penki, ir šeši, septyni, ir aštuoni, ir vienas, du, trys, ir keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Na, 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 B dalis. Viens, ir du, ir trys, ir keturi. Penki, šeši, ir septyni, ir aštuoni. Viens, ir du, ir trys, ir keturi. Penki, šeši, ir septyni, ir aštuoni. Viens, ir du, ir trys, ir keturi. Penki, šeši, ir septyni, ir aštuoni. Viens, ir du, ir trys, ir keturi. Penki, šeši, ir septyni, ir aštuoni. Du, trys, keturi. Oh,